Ты дарите туриз и гало плачей, лайны отскрыс айтворейс. Разом на нашего пасаро свечей, освечу святой герой. Gruodžio 23 dieną Plungės kultūros centre vyko uždarosios akcinės bendrovės Plungės Jonis tradicinis kalėdinis renginys. Šioje šventėje rinkosi gausus būrys įmonės darbuotojų, o taip pat ir jų šeimos nariai. Vykusiame kalėdinėme renginyje buvo aptarti nuveikti 2014 metų darbai. Už atsidavimą darbui darbuotojams įteiktos dovanos, staigmenos, o labiausiai nusipelnę apdovanoti nominacijomis. Ei, kaip ant ežerų visur langai pasidaro, lygiai kaip antai stikliorius įdeda stiklą. Taipgi namai žuvų, kur varlis vasarą šventi, dėl barnių žiemos, nei su šarvais užsidengia ir tamsoj miegot kiekvieną gyvulį siunčia. Uždarosios akcinės bendrovės Plungės Jonis valdybos pirmininkas Jonas Varkalys pirmiausia pasidžiaugė, kad šiais metais bendrovės darbuotojai gali rinktis naujoje atnaujintoje aplinkoje. Jonas Varkalys prisiminė nuveiktus 2014 metų darbus, pelnytus įmonės apdovanojimus. Mes šiais metais išbandėm save galbūt įprastiniuose darbuose, bet neįprastinėje aplinko. Tai aš turiu galvoje atstumą nuo mūsų bazės iki objektų, kuriuos vykdėm rytiniai Lietuvos daly, pietryčiuose, jeigu taip galim sakyti. Ir iš tikrųjų dalis mūsų žmonių, beveik pusė, vos ne pusė, per visą metą keliavo pirmin atgal kas savaitę tenai ir dirbo tos sunkius, sudėtingus, pakankamai sudėtingus darbus irgi. Vandens nuvedimų sistemas, pralaidas rengė didžiulės, darė pervažas, sankasas, visus darbus tos, kuriuos reikia padaryti prie statant Rail Baltic. Mes dalyvavom iš tikrųjų neįliniai statyboje, tai ir europinio lygio projektas ir reikalavimai ir europinio lygio. Tai noriu pasakyti, gal ir ne viskas tam pasisekė. Dabar matom atsigrėžę atsisukį, kokius klaidas esam padarę, ko nereikėjo daryti, ką reikėjo daryti kitaip. Bet vis tiek, tą, ką buvom sutarę su užsakovais, mes sėkmingai, garbingai įvykdėm visą sutartį, šiandien tuo galime pasidžiaugti. Baigdamas kalbą, valdybos pirmininkas visiems linkėjo gerų švenčių. Plungės Jonis generalinis direktorius Algimantas Plaipa pripažino, kad įmonei 2014 metai buvo išties sudėtingi ir kupini išbandymo metai. Tai pagrindinis akcentas turbūt metų, kad komandiruoti, taip nesam nei komandiruoti komandiruotis ir ko gera daugiau nebebūs, o ta statyba iš tikrųjų pat didžiausia nepriklausomus Lietuvos istorijų, Rail Baltic. Tai prisilitėm prie didžiulių objektų, prie didžiulių projektų. O antras akcentas be abejo į sauslaik statybos įsilėjams. Ką pjauti sauslaik statybos darbuotoje, kad jie dirba ten, ką panėdaba jautas. Tai metą tokiai buvo pereinamis, galbūt irgi ne viskas vyka taip sklandė, kaip mes įsivaizdavom, kaip galėjai būti, kaip turėjai būti. Bet ta negražu cementovkė turbūt jau ir įvykus, jau dabar esam susimentavę, jau visi stalčiukai sudėliuoti. Algimantas Plaipa linkėjo svarbiausia gyvenime energijos bei sveikatos. Į įmonės vykusi kalėdinį renginį pasveikinti atvyko ir Plungės Švento Jono Krikštytojo bažnyčios dekanas klebonas Julius Meškauskas. Jis sakė, kad visada džiugu švesti šventas kalėdas. Ir tas kūdikėlis Jėzus, jis ir nori, kad mes su juo būtume kartu, gyventume kartu. Dievas savo pradėtą darbą nepabaigė žemėje. Jis nori, kad mes per žmogaus rankas, per mūsų rankas, per mūsų širdį, per mūsų sąmonę tęstume jo pradėtą darbą. Dalintume tą gerumą, gailestingumą,
džiaugsmą, ramybę, kantrybę, užuojautą vienas kitam. Julius Meškauskas įmonės vadovui padovanojo senosios bažnyčios statybos fotonuotrauką padarytą ant drobės. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis dėkojo už gerą įmonės įdirbį ir sėkmingai įvykdytus darbus. Iš tikrųjų, jūsų įmonė, aš esu asmeniškai dėkingas, nes dabar kustoju mano kliniką, ten buvo dar vaistinė pradžia. Tai būtent Jonio įmonės darbuotojai padėjo pamatus. Tai iš tikrųjų esu dėkingas, kad padėjot gerus pamatus jum. Ir ant tų pamatų vyksta darbas toliau. Esu dėkingas jūsų žmonėm, jūsų darbuotojams, jūsų vadovam. Mes kartu su gerbiamu Algimantu ir gerbiamu Jonu esame rotariečiai. Ir kai rotariečiai buvom susirinkę šiais metais, vėruotis rugsėjo pabaigoje spalio mėnesį valyt tą upę, kuri teka per Plungę. Tai gerbiamas Algimantas Plaipa buvo tas, kuris padėjo man ten nardyti pabrungą ir valyti jį. Tai iš tikrųjų dėkingas ir ta prasme. Esu dėkingas valdybos pirmininkui Jonui Varkaliui, nes būtent jo dėka man kaip naujai iškeptam merui buvo padarytos galimybės turėti gerus kontaktus su automobilių kelių direkcija. O būtent su ta institucija jūs turite irgi nemažai santykių, ten dalyvaujat projektuose. Rajono vadovas padovanojo Oginskių rūmo nuotrauką. Uždarosios akcinės bendrovės Proikelva direktorius Steponas Varkalys trumpai padėkojo už nuoširdų bendradarbiavimą. Negalim ne vienas bėdavotis. Visi esam gyvi, sveiki, kaip sako, su kojelėm, su rankelėm. Ir džiaugiamės, kad mes galim tai bendradarbiauti. Mes labai dėkingi esam Plungės Jonui, kad kartu dirbam tuos objektus, kad jūs įgyvendinat mūsų planus. Jeigu reik, mes pakoreguojam. Pasveikinti atvykę klubo melioracijos seniorai linkėjo įmonės sėkmės ateinantiems 2015 metams. Renginio vedėjas Antanas Šalvis paskelbė 2014 metų geriausius nominantus. Pirmoji nominacija už tai, kad gerai atliekant savo pareigas, pasiekiami ir geri rezultatai, buvo įteikta statybos vadovui Rimantui Razmui. Už rūpestingą ir kruopštų darbą, renginių organizavimą ir už bendrovės gerą įvaizdžių kūrimą, nominacija metų rūpintojėlis apdovanota Salomėja Mikštienė. Už gerą ir sąžiningą darbą statybos srityje nominacija metų statybininkas pripažintas Laurynas Jurevičius. Metų darbštuole apdovanota vyresnioji buhalterė Raimonda Lekytė. Nominacija metų profesijos riteriais apdovanoti net keli įmonės darbuotojai. Statybos vadovas Antanas Jokužis, statybos darbininkai Algirdas Petkevičius ir Sigitas Gudauskas, vairuotojas darbininkas Mindaugas Brasas, ekskavatorius mašinistas Kęstutis Dailius, mašinistas darbininkas Audrius Jakštas, brigadininkas Aldas Kazonas, autokrano mašinistai Alvydas Rimeikis ir Bronislovas Vaškys, ekskavatorius mašinistas Arūnas Videika, suvirintojas statybos darbininkas Viktoras Zabavčikas ir statybos darbininkas Algis Diburys. Valdybos pirmininkas Jonas Varkalys padėką įteikė projekto vadovui Antanui Šalviui už sėkmingai įvykdytą projektą Salantų regioninėme parke. Generalinis direktorius Algimantas Plaipa įteikė padėką šviesos kraterio direktoriui Vytautui Varkaliui prisidėjusiam prie Salantų regioninio parko projekto darbų. Renginio metu susirinkusią publiką džiugino populiarusis estrados atlikėjas. Atlikėjas Edmundas Kučinskas. Kam mums dangus, jei turim šalia savus? Kam pinigai, jei atneša sėkmę draugai? Kam mums dvarai, jei šitai gyvent gerai? Tarp seserų, brolių, tėvų, laukiančių ateimų.